iškart pradėti, ne? Iš jau aiškinu, ne? Jo, nuimu laiką. Gerai, dabar taisyklių pažaidimas, už kurią kartais rodoma kortelė, baudos aikštelėje rodoma... 11 metrų baudos. Ne, tai yra kūno dalis. Ranka. Taip. Pirmas žodis. Aha. Čia ranka, antras žodis. Pirmas. Ranka, antras žodis. Pirmas. Žaidimas ranka. Taip. Yra linija, taškas, pavyzdžiui, kaip dar juos galima pavadinti. Jie ką padarė? Linijos. Aikštelė, aikštė. Ne, dar, nu jos. Mūsų rodys penktadienį. TV 6. Paprastai. Ir televizija. Vienas žodis, taip. Televizija pasijungia, kas toks atėjus į stadioną? Futbolo klubas. Internet. Ne, kitaip. Ryšys. Kitaip. Wi-Fi's. Nu. Yra, pavyzdžiui, Slava yra kas? Komandos. Kapitonas. A kitas, kuris eina pas Slavos? Vicekapitonas. Taip. Ir, pavyzdžiui, tave aš norėčiau parduoti, nes aš lukas tavo. Dileris. Ne, dileris. Tu specialiai deginimai. Nu, aš tavo. Nu, tai va, dileris. Tai va, tai antras šitas, nu... Linijos. Sumbrėštas, tai va, pendelis. Nu, taškas. Kitaip dar, vienas žodis, bet kitaip. Moteriška giminė. Žymeklis? Panašiai, žymus. Žyma. Tai tu ne dileris, aš nesuprantu. Aš dileris, bet ir agintas. A, ir agintas. Pas tave mašinoje, ko nėra? Nėra liuko. Jo, lietuviškai. Liukas. Lietuviškai. Stoglangis. Taip. Kas čia toks yra iš dviejų žodžių, kur mes suvažiuojam į varžybas? Kad... Paradinis kostiumas. Taip. Kai užsidedi ant ausų ir klausaisi muziką. Nu, kai įsidedi į ausis, kas toks? Ausinės. Jo, papa. Taigi, visos... Kas aš esu? Pareigos. Pareigos. Dviejų žodžių. Teisėjas, trenerio asistentas. Taip, jeigu aš ieškau žaidėjų, kas aš toks, kaip pareigybė, kas toks? Tu esi ieškotojas žaidėjų? Ne, ne. Agentas? Ne, ne, dar kitai. Skautas? Taip. Ir kas čia toks, kaip? Telefonas. Viškai su tom ausinėms visi, bet ausiais ausinės, ką aš žinau. Kas yra Niko? Ten visi mūsų tie. Seniečiai. Ne, kitaip kaip tarp kodėjams. Vardinės. Šitą... Jo, papa. Nu, kur dar buvo ir armija to prancūzų. Nu. Ėm kitą fotosį. Eik, tu savo. Žiūrėk, tu stovi, pavyzdžiui, tu stovi senelį, ne? Iš to, pam, jausi ir nausies pakeičia kryptį. Ne, kryptis pakeitimas. Rikošet. Taip. Užsieniečiai, jo? Yra žaidimas, ne, yra žaidimas, žaidimas kortų. Jo, pokers. Žinai. Baigėsi rungtynės ir teisėjas parodo ką? Su lenta. Aš rodžiau. Pridėta laika. U21. Bendartis. Pridėtas laikas. Jo, ką teisėjas, su kuo teisėjas? Šilpukas. Taip. Teisėjas arba kitaip? Teisėjas. Kitaip. Referis. Ne. Arbitrų. Taip. Tau gulėjo, man atrodo, duoti tą krūvą. Bet aš taip aišinu, tai tau čia nieko. O tai kas tas pirmas buvo? Čia kaip pasas. Tau, kas koja, tas niko buvo? Legionierius. Legionierius, tai kaip aš sakiau? Bet tu bilia kaip sakyti, legionierius. Futbolė atrodo, kad nebūtų. Taip, kas yra čyvas iš dviejų žodžių, iš dviejų susideda, bet tarptautinės? Akijonas kaimynės. O pagal to? Administratorius, komandos administratorius. Ne, ne, taip, tarptautinis žodis. Čyvas? Tarptautinis jo žodis, kur aprangom rūpinasi. Kas... Kitmenas. Taip. Kas skalauja Palangos krantus? Baltijos jūra. Jo. Automobiliai, kas tokie yra? Račelės. Dviejų žodžių. Dviejų perniklis. Na, dviejų žodžių. Kas tokie ten tokie? Greičių vežėjai. Panašiai. Ką mes darom prieš kiekvienas varžybos apie varžovus? Analizuojam. Taip, vienas žodis. Analizė. Ir kas yra ant maikutės nugaros užrašytas? Yra baudos. Smūgis. Ir kitaip vadinamas, tai ranką pakelia. Laisvės smūgis. Jo, ant vartų kabinamas kas? Kad kamuolys neišlinktų. Taip. Teisėjas. 11 metrų baudinis. Vartininko. Aikštė. O didesnė? Baudos aikštė. Dabar nauja sistema, ta kurį vartį. Va.
Ir mes žaidėm, pavyzdžiui, su Sičiu. Tai kas buvo? Derbi. Žaidžiam rungtynės, jos susideda iš dviejų dalių. Kaip pirma vadinasi? Pirmas kelinys. Yra štanga ir yra... Virpstas. Kampinio, kas tokia? Gairelė. Kitai, paprasčiau. Vėlė, vėlė. Brovkai, lietuviškai. Autos. Da, lietuviškai. Linija. Da, autos, auto linija. Baigėsi viens viens, kas iš toks? Lygisis. Ne, dar kitas. Rezultatas. Ir kur stoja prieš vartus žaidėjų, kas tokia? Gyvatvara. Senelė. Jo, ir grįžtam prie brovkės, kaip? Linija, autas, užribis. Jo, užribis. Tai sakyk, va. Tai ką, va, stadionė. Tai panašiai. Populiariausias socialinis tinklas. Facebook. Tai, Instagram. Instagramą? Tu neturi Instagramą. Mane visi. Žodžiu, yra startinė sudėtis, jinai išina į aikštę, o kiti žaidėjai yra... Atsarginis. Atsarginis suolėtis. Mes kažkur važiuojam ir tam, kad pakeisti kryptį, mes naudojam kokią... Navigacijas. Ta, ką mes naudojam? Trajo vairas. Taip. Bėga žaidėjas, susiduria su kitų žaidėjų, krenta. Baudos smūgis. Ir jisai negali tas rungtynių. Ką jis turi? Trauma. Pakeistas. Keitimas. Trauma. Ko klausomasi iš... Muzikos. Žandratis. Muzika. Ne, ne. Lygisis. Ir paskutinis dar. Ant nugaros yra... Numeris. Ir... Skaičius. Ir... Pavardė. Pas jį niekad nebuvo, dar kaip tada žaidė. Kažkada, kada žaidė, pas jį pavardžių nebūdų. Aš be pavardės dar buvau. Nu, pralašiau, pralašiau, ką. Nelygioj kovoj. Tuo metu, kada žaidė, pavardės dar neturėjau. Paprasta. Ačiū.